varžovas buvo iš tikrųjų panašaus mūsų lygio. Labiausiai turbūt, jeigu dabar turėčiau statistikos protokolą, greičiausiai mūsų pataikymo procentas lygus plintusui. Tai ateityje tiesiog reiktų, nežinau, bent prieš varžybas šiek tiek visiems pamėtyti ar kažką, kad pajusti tokį varžybų ritmą. Ir manau, ateityje tiesiog pagerintume procentą, pagerintume savo energiją atliekamą aikštelėje. Ir tiesiog manau, kad bus ateityje tikrai pergalė. Ir dar post factum norėčiau paprašyti, kad tokioje lygoje, kurioje žaidžiam, kad kamuoliai būtų geresni, nenudrožti lauke. Tad Valentinai, prašau kitas rungtynės, kad būtų normalūs kamuoliai. Kągi, pagaliau pirmoji pergalė, pagaliau nepaleidom savo pranašumą, pagaliau mums pavyko tą pranašumą sukurti, tai norėčiau pasidžiaugti ir tikiuosi, kad dar bus pergalė šiame sezone. Ačiū vyram, kad susirinkom gausiai. Tai va, tai tikimės, kad viskas bus gerai.